Vilniaus miesto klinikinės ligoninės pastatų stogai saulėtą dieną spindulius atspindi lyg veidrodžiai. Prieš 2 mėnesius čia sumontuotos galingos saulės jėgainės. Nors vasaris ir pradžia kovo saulės dosnos nebuvo, ligoninės atstovai skaičiuoja, kad kasdieną jėgainių gaminamos energijos panaudoja vis daugiau. Elektrinės gale, jeigu, sakykime, dirbtų pilno pajėgumu, tai būtų 210, 264. Tai faktiškai, jeigu būtų saulėtos dienos, tai mes pusę reikalingos energijos galėtume apsirūpinti saulės dėka. Ir aš manau, kad vis tiek pagrindinės energijos bus gamyba, tai bus vasaros laikotarpis. Aš tai įsitikinęs, kad kažkur tai nuogovo iki spalio pradžios. Tai yra pakankamai ilgas laikotarpis ir aš manau, kad po šito laikotarpio mes tikrai galėsim padaryti analizę ir tiksliau įvertinti, ant kiek jinai mum atsipirko ir per kiek laiko atsipirks. Saulės energetika technologiškai sparčiai tobulėja. Nebejojama, kad ateityje tai bus vienas pagrindinių alternatyvių energijos šaltinių. Žinant, kiek yra sutaupama būtent šiltnamio efektą sukeliančių dujų arba kitų teršalų per kūro deginimą, tai iš tiesų yra tokia abipusė nauda. Vienas dalykas vystosi technologijos, kitas dalykas, kad mes tampam labiau savarankiškesni, nepriklausomi nuo kitų energetinių šaltinių, ypatingai iš rytų šalių. Ir trečias dalykas tai yra būtent žmonių sveikata ir aplinkos kokybė. Vilniaus miesto klinikinės ligoninės administracija galimybių įsirengti saulės jėgainę pradėjo dairytis prieš 3 metus. Didžiulį pastatų kompleksą valdantį gydymo įstaigą ieškojo alternatyvų leidžiančių taupyti. Kiekvieną projektą darant visada žiūri į pradžią ir žiūri į pabaigą, koks iš to ekonominis efektas. Ir be abejo, tai ne vien tik taip pats elektros energijos papildomas gavimas, kaip sakant, free of charge, bet ir anglies dvideginių išmetimas. Tai irgi susijęs su mūsų miškais, su mūsų gamta, su mūsų oro tarša ir taip toliau. Ir tą visą mes turėjom paskaičiuoti ir be abejo įvertinti. Ir tai vienas, sakykime, komponentų, kuris lėmė šių projektų sėkmę. Žalios, inovatyvios technologijos, nors ir nedideliais žingsniais artėja prie didelius kiekius elektros energijos suvartojančių visuomeninės paskirties įstaigų. Viskas priklauso nuo finansavimo sąlygų. Jeigu tos finansavimo sąlygos yra tikrai geros, tai tada iš tiesų įstaigų vadovai ar projektų valdytojai, jie tikrai imasi mielai šitų projektų. Be abejo, taip kaip dabar yra, kuomet ta subsidijos dalis yra pakankamai didelė, taip ateityje nebus. Tačiau, žinant tai, kad technologinė pažanga yra didelė ir tokie renginiai bus labiau paklausius ir labiau atsiperkantis, tai iš tiesų ir ta subsidijos dalis šiek tiek ateityje mažės. Dar galingesnė saulės jėgainė nei Vilniuje bus įrengta ant Kauno klinikinės ligoninės pastatų. Planuojama, kad ji per metus vidutiniškai pagamins 37% visos ligoniniai reikalingos elektros energijos. Asta Dudurytė, Vidmantas Beržinis, Vilnius.